Sveiki, ačiū, kad remiat jūsų dėmesiui. Temenė trumpųjų žinių laida – tyrimas preliminarios Rusijos nekonvencinių operacijų pamokos Rusijos ir Ukrainos karo metu. Ši laida yra skirta vienai, tačiau itin aktualiai temai. Kokias nekonvencinės operacijas Rusija naudojo prieš Ukrainą tiek prieš pradėdama plataus masto atvirą polimą 22 vasario 24 dieną, tiek ir paties karo metu. Žymus Jungtinės karalystės analitinis centras IUSI arba angliškai Royal United Services Institute kovo pabaigoje išleido išsamų tyrimą pavadinimo preliminarios Rusijos nekonvencinių operacijų pamokos Rusijos ir Ukrainos karo metu 22 vasaris 23 vasaris. Jame remiamasi tiek atvirai šaltiniais, tiek interviu su Ukrainos ir vakarų valstybių žvalgybos ir kitais pareigūnais, taip pat Rusijos okupacijoje buvusių teritorijų gyventojais. Šiame tyrime nekonvencinis karas apibrėžiamas kaip slaptų operacijų